Jeigu žemėm, bet... Jisai orientuoja aukštį pagal einantį pirmą, taip? Svarbiausia yra istorinė atmintis. Nežinodamas žmogus susirenka dabar jauni žmonės, ateina pagyvenę žmonės, bet naujai. Gal žino tą Šaulių sąjungos istoriją, kuri buvo tarpukaryje. Todėl paprasčiausiai nežino tos istorijos. Istorija rašytinė labai skiriasi nuo žodinės istorijos. Kur papasako žmogus, kuris dalyvavęs tose įvykiuose, kuris kažką tai daręs, kažką tai kūręs. Visai gali skirtis tas pasakojimas, negu parašytas kažkoks. Bandau visiems žmonėm papasakoti, kaip kas atsirado, kaip mes bandom puoselėti tą šauliškas tradicijas tarpukario. Kaip visos šitos tradicijos pritaikytos dabar pas mus, dabartinė Šaulių sąjunga. Ir žinoma, reikėtų suvienodinti. Jeigu nešame vėliavą, kad visos 10 rinkinių ir garbės sargybos sąjungos vėliavą, kad visų vėliavų grupės žygiuotų vienodai. Jeigu, kaip negaila, bet tai yra faktas, laidojami žmonės, kad visi veiksmai Šaulių sąjunga būtų vėl taip. Nes kiekvienas šaulys nusipelno būti palaidotas taip, ko jis nusipelnė. Nes jeigu užtenka, kad jis jau atėjo į Šaulių sąjungą, reiškia, jis jau yra patriotas. O tam reikia treniruotis.